Visa Jonavos senamiesčio gimnazijos bendruomenė sveikina naujai paskirtą ūkio ministrą, buvusi šios mokymo įstaigos auklėtinį Mindaugą Sinkevičių. Toks vaizdo įrašas buvo paskelbtas senamiesčio gimnazijos socialinio tinklo paskyroje, o netrukus šį sveikinimą viešai sukritikavo žurnalistas ir visuomenės veikėjas Andrius Tapinas. Gražu iki ašarų. Suprantu, kad ministras baigė šią mokyklą, bet ar tikrai gimnazijai reikia taip giliai lenkti svarbiems valdžios žmonėms? Bet vis tiek gražu iki ašarų ir tiek darbo įdėta. Ūkio ministro vietoje net susinepatoginčiau. Taip sveikinimą įvertino Andrius Tapinas. Šis žurnalisto įrašas socialinėme tinkle sukėlė ir diskusiją. Vieni teigia, kad sveikinimas demonstruoja norą pasidžiaugti savo buvusio mokinio pasiekimais, kiti kaltino direktorę pataikavimo politikai. Pats Andrius Tapinas žurnalistams teigia, kad sveikinti savo mokyklą baigusius žmonės nėra blogas dalykas, tačiau šis sveikinimas jį sudomino po to, kai ne vienas mokytojas ir mokinys asmeniškai jam atsiuntė sveikinimo įrašą. Pasak žurnalisto, tiek jam rašė mokytojai, tiek mokiniai labiausiai piktinosi tuo, kad direktorė Rita Čiužienė net neatsiklaususi kalbėjo visų jų vardu. Taip pat dalis mokinių išreiškė nuomonę, kad jie nenori sveikinti jokių politikų, nes posto pakeitimas nėra ypatingas darbas. Atsirado ir tokių, kuriems pasirodė, kad jais buvo pasinaudota, nes direktorės stengiasi įsiteikti rajone dominuojančiai partijai – socialdemokratams. Nors pati Rita Čiužienė nepanoro komentuoti šios situacijos, netrukus Jonavos senamiesčio gimnazijos socialinio tinklo paskyroje buvo paskelbta oficiali sveikinimą kūrusios komandos pozicija. Vaizdo įrašą kūrusi komanda atsiprašo tų gimnazijų žmonių, kurios įžeidė tekste pavartotas žodis visi. Pripažįstame, kad kurdami sveikinimą galėjome mažiau skubėti ir paieškoti tikslesnio žodžio. O esamų ir buvusių gimnazistų pasiekimus Lietuvoje bei pasaulyje mums tikrai norisi stebėti, įvardyti ir jais džiaugtis garsiai. Buvo rašoma gimnazijos socialinio tinklo paskyroje. Pirmieji suaugusiųjų norinčių tapti globėjais žingsniai – apsisprendimas suteikti be tėvų globos likusiems vaikams meilę, rūpestį, namų jaukumą ir šilumą, sudaryti palankias visapusiškos raidos sąlygas. Globa nustatoma vaikams, kurie neturi 14 metų. Rūpyba nustatoma vaikams, jau sulaukusiems 14 metų. Jeigu vaikas iki 14 metų buvo globoje, nereikia jokio kito sprendimo. Suėjus 14 metų, jis jau nebe globotinis, o rūpintinis, o jo globėjas rūpintojas. Vaiko globa gali tęstis nuo kelių savaičių ar mėnesių iki jo pilnametystės. Svarbiausias vaiko globos tikslas – užtikrinti vaiko auklėjimą ir priežiūrą aplinkoje, kurioje jis galėtų saugiai tinkamai augti, vystytis ir tobulėti. Visų pirma, vaiko globai keliamas uždavinys – paskirti globėją, kuris gintų vaiko teises ir teisėtus interesus, nes globėjas yra vaiko atstovas pagal įstatymą. Jis privalo rūpintis globotiniu, jį auklėti, užtikrinti jo saugumą. Esam vaiko teisų apsaugos skyrius, kuris mūsų pareigoja priimti globėjus. Mes ieškomės globėjai, kurie galėtų tapti globėjais, įtėviais, arba tie žmonės, kurie galėtų imtis vaikus svečiavimuose. Tai norintis žmonės, kurie yra apsisprendę tapti globėjais, mes kviečiame jūs atvykti į vaiko teisų apsaugos skyrių. Tam yra tikri dokumentai, kuriuos jūs užpildysit, kuriuos mes surinksime. Paminėtina, kad žmogus turi atitinkti reikalavimus, tai yra sveikatos būtų pažymėjimas atitinkamas, kad gali globoti vaiką. Žmogus turi turėti, pageidautina turėti savo pajamas, kad galėtų užtikrinti savo šeimai. Taip pat pageidautina turėti, kad gyvenamasis patalpas, kadangi vieno kambario būti, jeigu gyvena du asmenys ir priimti 2-3 vaikus, na, tai nebūtų galima tokio atžvilgio. Aišku, vienas iš tų aspektų globėjų dėja negalėtų būti tie žmonės, dėl kurių priežasčių atimti buvo jau vaikai, apribotas motinystės teisės, arba kažkada yra globoja vaikus arba įsivaikinę ir vaikai buvo paimti iš šeimos. Tokiu atveju tiem piliečiams jau nenusimato galimybės. Bet žmogus įveikęs šituos dokumentus, įveikęs pasiruošimą, mes vaiko teisų skyrius įvertinam visas aplinkybės, dėl ko žmogus kreipiasi, kad jis atinka reikalavimus, kurie numatyti globos įstatyme. Ir sekančią etapą įvertinę teigiamai žmogų, mes siunčiame mokytis globėjų ir įtėvių mokymus. Tai yra į socialinių paslaugų centrą. Žmogus išklausęs mokymus, gauna taip pat pažymėjimą, patvirtinimą, kad jisai gali būti globėjas. Ir tuo metu žmogus vyksta bendradarbiavimas su vaikų namais, su būsimu globėju, socialiniu paslaugų centru.
kurie yra supažindimas su vaiku. Taip, žmogų mes kviečiame bent kurį pilietį Jonavos, gal ir kitą rajoną, jeigu mūsų vaikus ima kreiptis į mūsų vaiko teisių skyrių, tam, kad mes padėtume ir užtikrintume patapti jam globėjų. Ką paminėjau informaciją, vaiko teisių skyrius visada yra nusiteikęs jums padėti, visada jis nusiteikęs globėjus ir įtėvius priimti, ir mes visada jūsų laukiam svečiuose, norinčius vaikus globoti arba įsivaikinti. Globėjų, rūpintojų ir įtėvių mokymo ir konsultavimo programa Lietuvoje atsirado 2008 metais. Valstybės mastu buvo nuspręsta ieškoti priemonių, kaip įmanoma labiau apsaugoti vaiką, jau kartą netekusi tėvų globos, nuo galimų traumų. Viena iš GIMP programos praktinių nuostatų – tausojantis požiūris ne tik į įvaikinimą, globojamą vaiką, bet ir į ketinančią įvaikinti ar globoti šeimą. GIMP mokymus Jonavoje organizuoja Jonavos socialinių paslaugų centras. Norintis būti globėjais ar įtėviais, praėję pirminį įvertinimą vaikų teisų apsaugos skyriuje, yra atsiunčiami pas mus į Jonavos rajono socialinių paslaugų centrą apsimokyti. Mokymai vyksta pagal poreikį, jie vyksta vieną kartą per savaitę po darbo valandų. Siekiant sudaryti kuo palankesnės sąlygas būsimiem globėjam ir įtėviam, dalyvauti mokymuose. Ir mokymų esmė – aktyvus suaugusiųjų mokymasis. Na, o tikslas – suteikti naujos emocinės patirties žmonėm, kurie globos vaiką, netekusi globos, tėvų globos, kad jie galėtų suprasti vaiko emocinius poreikius, jo elgseną, savijautą. Ir būsimi globėjai ir įtėviai yra stebima jų gebėjimai, vertinami tie gebėjimai. Na, o gebėjimai susiję su vaiko fiziologiniu ir emociniu poreikiu tenkinimu, raidos sunkumų kompensavimu, atpažinimu, taip pat saugios aplinkos užtikrinimu vaikui. Na ir mokymų metu yra stebimi globėjai ir būsimi globėjai ir įtėviai, stebimi jų gebėjimai, jie atlieka įvairias praktinės užduotis, dalyvauja diskusijose, taip pat renkama informacija apie būsimus globėjus įtėvius dalyvaujant susitikimuose jų namuose, kada yra šnekama ne tik su globėjais ir įtėviais, bet ir su jų biologiniais vaikais, kitais šeimos nariais, kurie kartu gyvena, kalbama apie būsimus pokyčius bei pasiruošimą jiems. Na ir surinkus visą informaciją apie šeimą, įvertinus jų gebėjimus, yra rašoma išvada apie jų pasirengimą globoti. Ir šeimai gavus teigiamą išvadą, šeima žengia tolimesnį žingsnį globos link. Ir tuomet išvada yra siunčiama į vaikų teisų apsaugos skyrių, kur toliau su šeima yra bendradarbiaujama vaikų teisų apsaugos skyrių specialistams ir vaikų globos namų specialistams. Vyksta vaiko ir šeimos suporavimas. Jei šeima kreipiasi dėl įvaikinimo, išvada yra siunčiama į vaiko teisų apsaugos skyrių, vaiko teisų apsaugos skyrius siunčia į įvaikinimo tarnybą ir toliau vyksta ta pati eiga. Vyksta vaiko ir šeimos suporavimas. Pasibaigus mokymams ir individualių susitikimų metu surinkus informaciją apie mokymų dalyvių gebėjimus, rengiama išvada, ar globėjai ar įtėviai pasirengia globoti ar įvaikinti. Sekantis globėjų žingsnis – vaikų globos namai, būsimų globėjų ar įtėvių susipažinimas su vaiku, susvečiavimosi taisyklėmis ir tvarka. Dėl galimybės vaikams svečiuotis fizinių asmenų šeimose. Mes privalome, kaip ir turbūt visos instancijos, kurios dirba su vaikais, atsižvelgti pirmiausiai į vaiko poreikius, į vaiko interesų pirmumą. Mes privalome užtikrinti ir išklausyti vaiko nuomonę. Ir priimdami sprendimą, privalome atsižvelgti į vaiko nuomonę. Privalome išsiaiškinti fizinių asmenų galimybės užtikrinti saugią aplinką vaikui buvojantį šeimose. Ir taip pat privalome išsiaiškinti, ar šeima yra pasiruošusi užtikrinti kiekvieno konkretaus vaiko poreikius, nes kiekvienas vaikas yra skirtingas. Vadovaujantis tą tvarką, kur sakiau, fizinis asmuo ateina į vaikų globos namus. Jis atėjęs į vaikų globos namus,
prašo, kad leistume atatinkamą vaiką svečiuotis. Mes paprašome fizinio asmens, kad jie kreiptųsi vaiko teisų apsaugos skyrių. Nes mes negalime tai pasakyti, kad tas vaikas yra galimas pas jūs svečiuotis, kad mes tą vaiką išleisime. Tik tai gavę vaiko teisų apsaugos skyriaus tinkamą išvadą, kad ta šeima tikrai užtikrins vaiko poreikis, užtikrins vaiko saugumą, mes tada toliau bendraujame su šeima. Tai gali būti šeima iš jų namus, gali būti šeima ir iš kitų rajonų. Tada išsiaiškiname tuos šeimos galimybės ir jeigu gauname iš vaiko teisų apsaugos skyriaus išvadą su konkrečiais vaikais, su vardais pavardėm, kad jau gali svečiuotis, tai tada ir kalbame būtent apie tuos vaikus. Bet yra tokia patirtis ir tvarkos aprašas sako, kad šeima gali nežinoti, kokio vaiko norėtų paimti į šeimą svečiuotis. Tada mes pasiūlome vaiką. Pasiūlome vaiką, apibūdinam tą vaiką. Pasakome, koks tas vaikas yra. Aišku, prieš tai, kadangi gaunam informaciją iš vaiko teisų apsaugos skyriaus, pakalbame su vaiku. Ar jisai norėtų eiti į šeimą, kur jisai norėtų eiti, nes dauguma vaikų pasirinka, kad miestas jiems geriau tinka. Tada išsiaiškinam tos šeimos, kur gyvenamo vietą ir pasakome, kad tai yra šiandien pas tave galbūt atei šeima, kuri ten gyvena, bet ten ir ten, ne mieste gyvena, o kaime ir panašiai. Ir tada tik tai sužinoja vaiko nuomonė, kad jisai sutinka eiti svečiuotis į tą šeimą. Tai tada mes tik tai su ta šeima pradedam tolimesnius žingsnius. O tolimesni žingsniai yra, šeima ateina, parašo prašymą, kad jinai nori. Vadovaudomis išvadą, kurią gavo iš vaiko teisų apsaugos skyrius, kad nori paimti vaiką svečiuotis į savo šeimą. Kada parašo prašymą, tada mes su ta šeima sudarom sutartį metam laiko. Ten toje sutartyje įsipareigoja globėjai tie laikiniai, kaip mes vadiname juos, svečiavimosi metu, ką jie užtikrins. Ir įsipareigojame mes. Mes įsipareigojame, kad mes prižiūrėsime, bendrausime su vaikais, aiškinsimės jų ten būnant toje šeimoje, aiškinsimės jų problemas. Svečiavimosi metu dalį atsakomybės ima ir fizinis asmuo, kada pasiima vaiką. Jisai ima atsakomybę dėl saugumo, dėl maisto, dėl būties sąlygų sudarymą, bet teisinė atsakomybė lieka įstaigai. Mes teisiškai esame atsakingi už vaiką ir jeigu yra kokia problema, reikia kreiptis ar pas medikus, arba teisėsaugos instituciją, tai pirmiausia turiu informuoti mus, kad tai yra ir tada mes tik tai kartu su laikinaisiais tai svečiavimuose metu važiuojam pas gydytojus ir tvarkome esamas problemas. O vaiko globa, žinokit, jinai yra principas tai maždaug panašus. Vis tiek viskas eina per vaiko teisų apsaugos skyrių. Mes tik taip pateikėme vaiko teisų apsaugos skyrių, kad mes turime vaikus tokio amžiaus, kurie galėtų būti kaip ir globojami. Ir tada, kada šeima kreipiasi vaiko teisų apsaugos skyrių, tai tada vat, irgi taip pat ateina panašiai taip. Ateina raštas, kad prašom leisti susipažinti su tokiu konkrečiu vaiku. Bet gali būti raštas, kad ir be konkretaus vaiko, nes šeima kreipiasi, jinai nežinodama. Konkrečiai kreipiasi daugiausia giminaičiai arba buvę kaimynai. Arba mokyklos draugų tėvai, arba giminaičiai, tai bet kiti fiziniai asmenys, kurie nėra susidūrę su vaikų namais, tai aišku, konkretaus vaikų tai nežino. Jie tik tai nori, pasako, kad jie nori tokio amžiaus vaiko, jie nori tokios lyties vaiko, suderino tos reikalus. Ir tada, kada jie ateina pas mus ir mes, jeigu turime tokio amžiaus vaiką, tai mes tikrai pasiūlome, apibūdiname tą vaiką. Aišku, jeigu ryšiai matosi, kad klostosi ryšiai, tai antrą kartą mes pakviečiam vaiką čia, į mano kabinetą arba kitoje aplinkoje. Bendrai paklausėm vaiko, kur jam saugiau būtų susitikti su globėju. Ar vat salėje, ar mano kabinete, ar jo gyvenamoje aplinkoje. Yra tokių atvejų, kad vienim geriau yra gyvenamoje aplinkoje susitikti, kadangi tas pirmas kartas vis tiek toks nedrasus būna. Yra tokių atvejų, jeigu didesni vaikai, tai jie va būtent nori čia, kad kiti nematytų, kad va čia jie pabendrautų, pasižiūrėtų. Ir tada, kada jie susitvarko, kada tas ryšys atsiranda toksai tarp šeimos, ir tada jie nusprendžia, arba jie globos ar ne. Bet patirtis sako ta, kad vis dėlto daugiausia būna iš svečiavimosi išplaukia globa.
Pirmutinis yra žingsnis, tai svečiavimas, toksai gal priraišumo, tokio ryšių užmezgymo, nu, gal tiesiog atitikimo ieškojimas, ar man šeima atitinka, ar šeima atitinka tas vaikas. Ir tada, kada jau svečiuojasi, matai, kad ilgą laiką svečiuojasi, kad šeima jau įima tos vaikus, ir tada jau matai, kad vis tik tai einama prie globos. Mūsų visa bendruomenė ir aš, mes tikrai laikomės tos pozicijos, kad turbūt geriausia Lietuvoje būtų, kad vaikų namų nebūtų. Bet šiai dienai yra taip, kaip yra, ir mes tikrai esam labai dėkingi tiem žmonėm, kurie ateina pas mus įsteigę ir ima vaikus svečiuotis, bet mes labai prašom tų, kurie turi galimybę, kurie turi gerą širdį, mylinčią širdį, kad galėtų padėti šitiem vaikam, tai tikrai mes labai laukiam ir tikrai stengsimės, kad tas vaikas turėtų šeimą. O vaikai nori. Jie tikrai nori, jie labai, labai laukia, nesvarbu kokie amžius, jie tikrai laukia. Negaliu sakyti, kad visi, tikrai ne, bet yra tie, kurie tikrai nori. O čia esmė turbūt būtų, kad vaikas pamatytų, koks gyvenimas yra tikroje šeimoje. Apsisprendusiems ir jau pasiruošusiems globoti be tėvų globos likusi vaiką, skiriama finansinė parama. Ketvirtasis žingsnis, kurį turėtų žengti būsimi globėjai, kreiptis į Jonavos rajono savivaldybės socialinės paramos skyrių. Kiekvienam vaikui, globojamam šeimoje, šeimynoje ar vaikų globos institucijoje, jo globos rūpybos laikotarpiu kas mėnesį mokama 4 bazinių socialinių išmokų dydžio 152 eurų globos rūpybos išmoka. Kai globojamam vaikui mokama našlaičio pensija arba periodinė išmoka jo išlaikymui, globos rūpybos išmokos dydis yra lygus skirtumui tarp 4 bazinių socialinių išmokų dydžio ir šių išmokų dydžio. Vaiko globėjui, rūpintojui už vaiką, kuriam globa rūpyba nustatyta šeimoje, nuo 16 metų sausio 1 dienos yra mokamas vienas bazinės socialinės išmokos dydžio 38 eurų, o nuo 17 sausio 1 dienos 4 bazinių socialinių išmokų dydžio 152 eurų. Tai suma bus globos rūpybos išmokos tikslinis priedas. Jeigu globojamas vaikas mokosi pagal bendrojo ugdymo ar pagal formaliojo profesinio mokymo ugdymo programas ir yra išlaikomas nemokamai gauna nakvynę ir maistą bendrojo ugdymo mokyklos ar profesinio mokymo įstaigos bendrabutyje ar vaikų socializacijos centre, jam skiriama 2 bazinių socialinių išmokų dydžio išmoka per mėnesį. Tais atvejais, kai globa nustatoma vaikui, kuriam dar nėra sukakę 1,5 metų ir jeigu vienkartinė išmoka gimus vaikui už šį vaiką anksčiau nebuvo išmokėta 11 bazinių socialinių išmokų dydžio 418 eurų vienkartinė išmoka skiriama vaiko globėjui, jeigu jisai kreipėsi per 6 mėnesius nuo globos nustatymo dienos. Pagal šeimos pasirinkimą motinai, įmotei, tėvui, įtėviui, seneliai, seneliui arba kitiems giminaičiams, faktiškai auginantiems vaiką, taip pat darbuotojui paskirtam vaiko globėjui, suteikiamos atostogos vaikui prižiūrėti, kol jam sueis 3 metai. Atostogas galima imti visas iš karto arba dalimis. Asmeniui pasibaigus jam nustatytai globai dėl pilnametystės, emancipacijos ar santokos sudarimo skiriama 75 bazinių socialinių išmokų dydžio vienkartinė išmoka įsikurti, tai yra 2850 eurų. Ši išmoka grynaisiais pinigais neišmokama, išskyrus atvejus, kai lieka nepanaudota mažesnė negu vienos bazinės socialinės išmokos dydžio išmokos dalis, kuri gali būti išmokama grynaisiais pinigais pačiam išmokos gavėjui. Jonavos rajono savivaldybės tarybos sprendimu 2012 metais buvo priimtas nutarimas skirti pagalbos pinigus šeimoms, kurie globoja vaikus nesusietus giminystės ryšiais. Tai už 2 vaikų globą skiriama 4 bazinių socialinių dydžių išmoka, tai yra 152 eurai, už 3 vaikų globą 8 bazinių socialinių dydžių išmoka, už 4 vaikų 12 bazinių socialinių dydžių išmoka. Vaiko globėjas
rūpintojas dėl globos rūpybos išmokus vaikui ir globos rūpybos tikslinio priedo kreipiasi į savivaldybės, kurios vaiko teisų apsaugos institucijos teikimu vaikui buvo nustatyta globa ir rūpyba administracija. Rūpintis vaikais, kurių raidos poreikiai nebuvo tinkamai tenkinami, nėra lengva. Globėjai ir įtėviai neretai teigia, kad pagalba ypač reikalinga tada, kai šeimoje atsiranda vaikas. Tuomet globėjams ir įtėviams svarbi ne tik nauja informacija, kaip auklėti vaiką, padėti veikti sunkumus, kurie atsirado dėl anksčiau globotinio ar įvaikio patirtos traumos ar nepriežiūros, bet ir palaikymas. Tapus globėjais ir pradėjus globoti vaiką, šeimos nepaliekamos savarankiškai spręsti kylančias problemas. Joms organizuojami savitarpio paramos grupės susitikimai, kurių metu jie gali aptarti kylančias problemas, pasitalinti teigiamą patirtimi ir pasidžiaugti pokyčiais. Nuo 2016 m. lapkričio mėnesio Jonavos rajono socialinių paslaugų centre teikiama papildoma paslauga – tai testiniai mokymai globėjams ir įtėviams. Šių mokymų tikslas – globėjams ir įtėviams padėti susitaikyti ir išspręsti esamas problemas, juos palaikyti ir teikti visas kitas jiems reikiamas paslaugas. Taip pat socialinių paslaugų centre esant poreikių šeimoms teikiama psichologinė pagalba. Dažnai šeimos auginančios globojamus ar įvaikintos vaikus pačios siekia dalytis patirtimi ir bendrauja tarpusavyje. Kviečiame susipažinti su šiomis šeimomis. Pirmas vaikas pas mūsų šeimoje atsirado prieš beveik 9 metus. Na ir paskui turbūt dar ir sekantis. Taip, ir ne vienas atsirado po 2 metų, jau mums pasiūlė antrą vaiką, ar mes sutiktumėm globoti, ir po to atsirado ir trečias vaikas. O kiek savų vaikų šeimoje buvo? Trys berniukai. Kas lėmė jūsų apsisprendimą priimti, globoti svetimus vaikučius? Iš kur tos meilės tiek užtenka? Meilės užtenka saviem vaikam, kai yra 3 vaikai, atrodo, kad ir duonos, ir meilės užteks ir 4 vaikui. Ir kažkaip net nekilo mintis, kad taip to negali būti. Nes kai būna tos akcijos gerumo, kad paukokim vaikam, augantiem vaikų namuose, paukokim po 2 litus, tai kažkaip tai buvo, jeigu daryti, tai kažką tai padarykim tikrai tokio, kad tikrai tas vaikas pajustų, kad mes kažką padarėm. Ar vyra ilgai teko įkalbinėti, globoti tiek vaikučių daug? Apie globą, kad galima paimti svetimą vaiką, aš pati kažkaip sakydavau, dar mes turbūt savų vaikų neturėjom. Aš vis užsimindavau, bet iš vyro pusės to palaikymo kaip ir nebuvo. Ir paskui vieną dieną ta mintis jam matomai prigijo, kad jis sako, kodėlgi ne. Ir tada viskas labai staigiai, viskas pasisuko. Norime vyro paklausti, ar buvo baugų į šeimą priimti svetimus vaikus? Ne. Kodėl? 3 savo augai. Kai kurie vyrai ir savų netgi baigasi? Ne, pas mūsų šeimą taip nėra. Bet nesunku buvo apsispręsti? Ne. Ar susidūrėt su kokiais nors sunkumais priėmę svetimus vaikus? Vien dėl to, kad tai yra svetimas vaikas, auginant vaikus visada būna ir geresnių, blogesnių dienų. Tai ir ar savi, ar svetimi vaikai, tai nėra jokio, tikrai nėra skirtumo, negalvojam apie tai, kad čia yra, mes apie tuos vaikus tikrai negalvojam, kaip apie svetimus, tai yra mūsų visi 6 vaikai. Ką patartumėte toms šeimoms, kurios dar šiek tiek po truputį galbūt planuoja, galvoja, bet nėra apsisprendę? Ar tai sunkus žingsnis, ar tai pat paprastas, kaip ir jums? Tom šeimom tikrai aš norėčiau pasiūlyti ateiti į tėvų ir globėjų mokymus. Net jeigu ir negalvoja šiai dienai imti vaiko ir galbūt net ir nenori, tegul ateina į tos mokymus. Ir savo vaikus bus lengviau auginti ir tenai vis tiek sutiks ir žmonių labai gerų, geranoriškų ir tikrai išgirs labai daug įdomaus ir naudingo. Daugelis žmonių galvoja, kad atėjęs svetimas vaikas į šeimą atsineš ir bloguosius savo tikrųjų tėvų genus. Ką galėtumėte pasakyti apie tai, kai jau dabar esate patyrę globos srityje? Mano sprendimas pradėti globą, tai buvo paremtas tom, kad aš pati užauginau 2 vaikus. Sūnus vyriausias, jis buvo pakankamai augo sudėtingom sąlygom.
Jis buvo hiperaktyvus vaikas, mano skirybos, tuo metu didelis užimtumas ir visa kita. Man leido patirti visą tą pačią didžiausią bjaurastį, koks gali būti paauglys. Ir dukra. Metų skirtumas 2,5 metų. Nu, kaip aš sakau, va, galėčiau rodyti idealų vaiką. Visai Lietuvą galėčiau parodyti. Tikrai, mylintis, nei karto su dukra nesam susibarę. Tai pasakykite, vieno tėvo ir vienos mamos. 2 vaikai. Ir vat, mes vyro aptarnėjom dabar. Sakom, per tiek, vat, kiek mes turim 4 vaikus, mūsų 4 vaikai, mano sūnaus dar iš daigų neperspėjo. Jie mūsų dar tiek nenustebino, kiek mano sūnus. Taip kad ne genai. Ne genai čia yra kaip auklėje, kokios sąlygos, ką tu jam gali duoti. Tuo metu, kai skyriausi, sūnui buvo didelė trauma, nors mes ir ėjom pas psichologus ir visa kita, jo pyktis, jo visa kita, aš negalėjau to suvaldyti. Ir čia visai ne genai. Tiesiog reikia daug laiko ir noro. Jeigu tu darai, tu gali. Ir pat, sakau, tas sprendimas pas sūnaus, aš sūnui turiu tik padėkoti. Dabar jau aš nieko nebijau. Ir vat kiekvieną kartą išsakau, kad mano sūnus buvo, nu, bjaurus vaikas. Tai aš noriu pasakyti, kad ačiū. Jis mane, nu, vat padarė tokią, kokią aš esu. Paruošė. Taip, visiškai teisingai ir aš tikrai, tikrai nebebijau. Na, o vyras? Nu, man irgi nėra ko bijoti. Kai pamačiau visas išdaigas savų vaikų, tai niekas nenustebins. Gali būti, kad priimti į šeimą svetimi vaikučiai netgi jaučia ir dėkingumą ir gali būti galbūt ir geresni ir tikrai nereikia kreipti dėmesio, na, į biologinius tėvus, kurie, tarkim, na, yra nusigyvenę. Jie galbūt to neparodys iš karto. Tikrai neparodys iš karto. Gali ir bėgti iš namų. Gali sakyti, kad nenori čia būti. Atiduokit, mums taip ir sakė. Atiduokit. Vis vien neauginsit, nes niekas neaugina. Gražinkit mane iš karto. Tai, va, kai tą dalyką išgirsti, tai būna toks šokas viduj. Nu, reikia labai daug stiprybės, kad pačiai, kad nepravirk to momentu. Ir ne, tą, ką mes nuolat kartojom. Sakiau, tau nepasisekė. Tau nepasisekė, mes tavęs neatiduosim. Tu gali daryti, ką nori. Mes tavęs neatiduosim. Tu būk, koks tu nori. Grasino mums, kad aš prisidirbsiu tiek, mane uždarysiu socializacijos centrą. Ir viskas sako. Nu ir kas sako? Ir išeisi iš socializacijos centro, o aš stovėsiu prie vartų, sakysiu, alio, aš pat tave. Ir tu niekur, tu visien grįši, niekur tu nedingsi. Ir apsiramin. Keišiausia, kad... Bandai bėgti ir viską, nu tai... Aivaras, mūsų keišiausia, tai jau, nu jau 2 metai. Mes, nu nebūna savaitės, kai mes nepakartojam to, kad jūs mūsų vaikai, mes siekam jums jų netiduosim. Ypač kai išgirstam, kad kažkas gražino vaikus, tai vat visada, kad, nu, kad užbėgti įvykiams už akių, visą laiką jiems primenam, kad tikrai niekaip. Ir vat buvo man pačiai šokas, kai sekmadienį, čia po kažkokio tai linio ginčio mūsų ir aš jam sakau, ir visiems sakau, tu gali daryti, ką tu nori, sakau, aš vis vien netiduosiu taip, kaip atidavė tave anie globėjai. Nes tada buvo palyginimas, kad vat anie nesusitvarkė. Man šito nesakėt. Jam 15 metų, jis man žiūri į akis ir sako, o jūs man šitaip nesakėt. Man pačiai toks šokas, sakau, Aivarai, taigi aš kartoju kiekvieną kartą. Ne, tai jūs sakėt jam ir jam, sako, tai kad jie bėgo iš namų, bet aš tai nebėgau, sakė, jūs man taip nesakėt. Ta prasme, jie girdi tai, ką jie nori girdėti. Pasima tai, ką jie nori pasakyti. Ir tu gali 17 kartų kartuoti ir 18 pakartok ir nieko tau nuo to, kaip aš sakau, aš ne iš piniginės ištraukiu. Tik iš širdies pasakau tai, kas yra. Viskas. Aš galiu kartuoti. Nuo pasiryžimo tapti globėjais žmonės atbaido įvairios ir dažnai nepagrįstos baimės. Tačiau globėjais tapę asmenis visada gaus reikiamą pagalbą. GIMP mokymų grupės padeda pasiruošti globai ar įvaikinimui, yra nemokami ir vyksta vakarais. Taigi, patogu suderinti su darbu. Jei jūsų namuose gali atsirasti vietos vaikui, kuriam reikia mylinčio šeimos, jūs laukiami ir kviečiami tapti globėjais. Būkime šalimi be vaikų globos namų. Šią savaitę Jonavos policijos pareigūnai Kauno kriminalinės policijos sunkių nusikaltimų tyrimo skyriaus pareigūnams perdavė iki teisminį tyrimą dėl nelaimės įmonėje Kaschema.
Tyrimas pradėtas po to, kai gaisro metu stipriai nukentėjo 59 metų įmonės darbuotojas. Kaip sakė Kauno apskrities vyriausiojo policijos komisariato komunikacijos skyriaus vadovė Odeta Vaitkevičienė, iki teisminis tyrimas pradėtas dėl darbų saugos ir sveikatos apsaugos darbe reikalavimų pažeidimo. Savo ruoštų tyrimą atlieka ir valstybinė darbo inspekcija, o nelaimės aplinkybės aiškinasi įmonių Gashema bei Achema atstovai. Anot artimųjų, kurie nuolat būdė prie nukentėjusio žmogaus, laimėjai, kad didžioji dalis nudegimų nėra tokie sunkus, kaip buvo galvota anksčiau. Artimųjų teigimu ir kaip prognozuoja medikai, kritinės yra kelios savaitės, o vėliau jau laukia operacijos, sakė įmonės Achema administracijos atstovai. Nelaimė įmonėje Gashema įvyko gruodžio 16 vakarą apie 21 valandą. Kaip pranešė Lietuvos policijos departamentas, kilus gaisrui deguonės pildymo ceche, įmonės Gashema teritorijoje buvo smarkiai sužalotas darbuotojas. 80% kūno apdegęs vyras gydomas ligoninėje, jo būklė buvo itin sunki. Gaisras kilo pildant deguonės balionus. Tai buvo paskutinė tų balionų partija, baigęs darbą jis turėjo eiti į namus, sakė bendrovės darbuotojai. Pirmiausiai nelaimės vieta buvo iškviesti įmonės Achema ugniagesiai, dirbantis visą parą. Achemos poliklinikos medicinos punkto felčerė, jie ir suteikė pirmąją pagalbą. Stipriai apdegęs žmogus nuvežtas į Jonavos ligoninės priėmimo skyrių. Suteikus pirminę pagalbą ir stabilizavus vyro būklę, jis pervežtas į Kauno klinikas.